taigi žodžiai yra nasnavikinės. Taip dar skrenda laikas kaip paukštis sparnuotas. Dar parodo, o matot, mano kokia čia tai terasai apranga. Ir todėl, kad man kaip seneliui dar super parašyta, tai aš noriu, kad tai būtų istorinė daina apie viską istoriją gali parašyti. Taigi šiandien gegužė 23 diena 14:50 terasa Lazdynėliuose. Taigi pabandom. Sloščio dulkės nuo laikrodžio seno, pagalvoju, daug metų gyvena, kiek širdžių buvo jam sumainyta, ir rodiklės nekad sustabdytos, kiek širdžių jam buvo sumainyta, ir rodiklės nekad sustabdytos, ir nukristi nekartą jam teko, bet jeigu vis tik sėti pakako, o bėgimas, skubėjimas laiko, net rodiklės tos dužius atlaiko, o bėgimas, skubėjimas laiko, net rodiklės tos dužius atlaiko. Skuba laikas ir kapsi minutės, o kaip noris ir jaučia pabūti, skrenda laikas kaip aukštis sparnuotas, į nuplauna gyvenimo bangos, skrenda laikas kaip aukštis sparnuotas, į nuplauna gyvenimo bangos, keičiasi viskas ir sensta ir nyksta, viską tvarko visagalio rankos. O mes tik likimo vergai, tačiau čia, ko mes esam gerai. O mes tik likimo vergai, tačiau čia, ko esam dar esam gerai. Keičiasi viskas ir senstam ir nyksta, viską tvarko visagalio rankos. O mes tik likimo vergai, tačiau čia, kol esam gerai. O mes tik likimo vergai, tačiau čia, kol esam gerai. Net rodiklės vazdužius atlaiko, skuba laikas ir kapsi minutės.
O kaip noris ilgiau čia pabūti, skrenda laikas kaip paukštis sparnuotas. Kaip noris ilgiau čia pabūti, skrenda laikas kaip paukštis sparnuotas. Paklausykite. O aš nustojau groti, o dabar paukščiai čiulba. Taip čia smagu. O, ačiū labai už tekstą. Atsiprašau už nesklandumus, bet istorija visko pasitaiko ir klaidų.